Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizija ir aš Tomas Pukys. Šiandien žiniuose matysite. Šiandien žiniuose. Alitaus taryba patvirtino bendrąjį planą, nutarė imti daugiau nei 4 milijonų paskolą. Sudėjome saugiklius ten, kur buvo labai didelės galbūt konfrontacijos. Europos kaimynų dieną apie kaimynystės svarbą. Kaip ir Kaušys sodą, močiutė sakė, nežiūrėk kokia žemė, žiūrėk koks kaimynas. Alitiškiams atnaujinamos laikinojo atokvėpio paslaugos. Lengvos atletikos auklėtiniai per karantiną treniruočių nenutraukė. Nutarėm visi, kad sportuosim. Sportuosim, bet kai sportuosim, kaip leidžiama. Ketvirtadienį Alytaus miesto taryboje ypatingai svarbus buvo ne tik švietimo reformos atšaukimo klausimai. Politikai po ilgų diskusijų vis tik patvirtino miesto bendrąjį planą. Taip pat balsavo už daugiau nei 4 milijonų eurų paskolos ėmimą, mat biudžete situacija nepati optimistiškiausia. Ketvirtadienį Alytaus tarybos nariams administracijos direktoriaus pavaduotoja Neringa Rinkevičiūtė paaiškino, jog savivaldybės biudžetas šiemet jau negavo 1 milijono ir 600 tūkstančių eurų mokesčių. Tad prognozuojama, kad iki metų galo nebus surinkta dar daugiau lėšų. Politikai balsuodami pritarė, kad Alytaus miesto savivaldybė paimtų paskolą iš Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto prognozuojamam pajamų trūkumui padengti. Kai šiam tikslui nepakanka savivaldybės biudžeto apyvartos lėšų ir įgaliojo savivaldybės administracijos direktorių Rolandą Juonį pasirašyti paskolos sutartį. Jos dydis 4 milijonai 708 tūkstančiai eurų. Kitas svarbus taryboje svarstytas klausimas, kurį lydėjo itin karštos diskusijos, bet galiausiai dokumentas patvirtintas, tai bendrasis teritorijos planas. Tris kartus bendrasis planas buvo atidėtas vis didesniai diskusijai, noras supažinti bendruomenėje, išgirsti sulaukti siūlymų. Tris kartus nesulaukėme kažkokių naujų siūlymų, kažkokių bendrų diskusijų. Buvo dar kartą pristatyta tarybos nariam paaiškinta ir šiandien didžiąją balsų daugumą bendrasis planas patvirtintas. Kokie pagrindiniai argumentai, kuriais įtikinote? Tai sudėjome saugiklius ten, kur buvo labai didelės galbūt konfrontacijos, viena iš tų kranto gatvėje, toliau Alytaus aerodromas, įdėjome saugiklius, kad bus peržiūrėtas, bus perdarytas ir bus naujai suformuotas. Daina Varnauskaitė, Marius Šaunevičius, Dzūkijos televizija. Ar bendraujate su savo kaimynais? Ar bent pasveikinate su jais? Kiekvienas Europos miestas susiduria su augančiu socialiniu abejingumu ir solidarumo tarp piliečių trūkumu. Pasitaiko, jog bendrauti su užsienyje gyvenančiais žmonėmis mums paprasčiau negu pasikalbėti su gretimais ar kitapus gatvės gyvenančiais kaimynais. Gegužės 29-oji kaimynų diena. Lankomės pas alytiškę pedagogę Svetlaną Žadeikienę, kuriai neabejinga kaimynė netgi išgelbėjo gyvybę po plėšikų išpolio. Lankomės alytiškės pedagogė Svetlano Žadeikienės namuose Alytaus rajone Sodininkų bendrijoje, kur anksčiau ji būdavo itin retas svečias, mat bene visą savo gyvenimą dirbo net ne vienoje, o keliose darbovietėse, ypatingai veiklios ir kūrybingos moters pilna buvo visur. Lėkimą sustabdė praėjusiais metais prieš pat šventąsias kūčias įvykęs itin nemalonus incidentas, kai moteris po plėšiko užpuolimo vos išliko gyva. Gegužės 29-oji Europos kaimynų diena. Vis tik moters gyvybę išgelbėjo kaimynė, kuri neliko abejinga. Jis kaip atliekė, jam reikėjo rankinuko, ne manęs. Jis tvėrė rankinuką, o rankinukas buvo per galvą mano ir per ranką kairę. Tai va, tai jisai stvėrė ir mane atbula iš antro aukšto nusitempė, o aš atbula greitai bėgioti tikrai nemoku ir net nebandžiau išmokti. Ir taip, kad aš neatsimenu nieko, aš rakinau duris ir toliau jau nieko nepamenu, kaip jis mane nutempė, kuris mane metė. Tik tie, kai aš kritau aikšteliai po pašto dėžutėm, prasiskėliau galvą, ar jisai ten, kur man sudavė, nieko nepamenu, nežinau. Skilo galvos vienu žodžiu... Kaulai. Kaip čia pasakyt? Kaušas. Kaušas. Tai va, ir gavosi tada krešulė ant smegenų, paplūdau kraujuose ir būtent ta Jurgita, kuri gyvena trečiam aukšte, išgirdus triukšmą, nes vis tik laiptinėse akustika yra didelė,
Išėjo, žiūrėjo už durų nieko nėra, persisvėrė per laiptus, pasižiūrėjo, kad apačioj guliu aš visą krūviną. Tada jinai atbėgo, iškvietė greitąją ir šiaip jau aš to istorijoje pirmą. Labai dėkoju už kaimynę, kad laiku ir greitai, nes galėjau ten ir numirti. Antra, medikam Alytaus Kauno Birštono, kurie padarė viską, ką galėjo. Toliau vaikam, broliui, seserim, Dievui ir visiems žmonėm, kurie jam meldėsi prašydami, kad aš neiškeliaučiau, nes iš karto aš netekau sąmonės ir patekau į komą ir buvau komoje. Anot Žadeikienės, nuo seno žmonės ypatingai vertino kaimynystę. Šiandien didelis susvetimėjimas, todėl verta atrasti laiko ir gražių žodžių tiems, kurie gyvena šalia. Kaip ir Kaušį sodą, močiutė sakė, nežiūrė kokia žemė, žiūrė koks kaimynas. Tai yra nuo seniausių laikų lietuviams buvo labai svarbus kaimynai. Sode daug ko pritrūksta, atlieka, dalinamės, viskas gerai, bet mieste susvetimėjimas labai didelis. Todėl, kad senieji jau arba išmiršta, kažkas perka, parduoda, perparduoda, žmonės nuolat kinta ir už tai pasilabinam ir jokių santykių iš vis nėra daugiabučiam su kaimynais. Už tai labai nustebau, kada įvyko ta mano nelaimė, apie kurią šnekėjom, ir Jurgita Naruševičienė būtent išėjo į laiptinę pažiūrėti, kas ten dedasi, vesdama nerimo. Nors vyro buvo atkalbinėjama, nes puošė eglutę, nes ant ryt turėjo būti kūčio. Po užpuolimo išsveikusi, tačiau vis dar sveikatą atstatinėjanti moteris sako, jog paliko mylimus darbus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijoje, Drevinuko mokyklėlėje. O dabar atranda gamtos grožį, daro rankdarbius, triūsia darže, mėgaujasi pavasario žiedais. Ir labai džiaugiuosi gamta už tai, kad visada būdavo bėgte, savaitgalį apsiliuobi pasisodini į darbą, iki liepos pradžios dirbdavom visada. Tai praktiškai pavasario nematau, vaikai juokiasi, mama, kam sodini krokus, jei tu jų niekada nematai. Tai šiemet toks ilgas buvo pavasaris, stebėtinai ilgas. Mačiau visą žydėjimą, mačiau pumpurus iki lapų, paukščių atrodė tokia gausa. Tai džiaugiuosi pirmą kartą tuo ilgu ir gražiu pavasariu. Džiaugiuosi nuostabia gamta. Ir vat čia esu ir daugiau niekur nenoriu. Esu jau tikra pensininkė, nes anūkai vis klausdavo, močiutė, kada išeisi į pensiją, kuo aš pensininkė jau. Močiutė, tai kada tu į tikrą pensiją išeisi, tai išėjau į tikrą pensiją. Ar bendraujate su savo kaimynais, ar bent pasisveikinate su jais susitikę, sako Svetlana Žadeikienė raginanti, tai būtinai padaryti. Daina Baranauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Sušvelninus karantino sąlygas, Alytaus miesto socialinių paslaugų centras atnaujina laikino atokvėpio paslaugas. Sušvelninus karantino sąlygas atsinaujinusiose Alytaus miesto socialinių paslaugų centro erdvėse jau gali ilsėtis ne tik šios įstaigos lankytojai, bet ir tie lytiški, kuriems reikalinga laikinojo atokvėpio paslauga. Priminame, kad minėta paslauga socialinių paslaugų centras neįgaliems asmenims arba jų šeimos nariams teikia jau nuo praėjusių metų pradžios. Bet kaip ir visos paslaugos, karantino metu buvo neteikiamos, o dabar palaipsniui atnaujinamos. Sušvelninus karantino sąlygas, kaip ir kitomis socialinėmis paslaugomis, laikino atokvėpio paslaugą galima naudotis. Ir tiesiog kviečiu ir raginu tėvelius, globėjus arba kitus šeimos narius, kurie rūpinasi būtent asmenimis su negale arba vaikais, tiesiog naudoti šią paslaugą. Laikino atokvėpio paslauga Alytaus miesto socialinių paslaugų centro neįgalių dienos centre teikiama asmenims su proto ar psichikos neįgalumu, jų šeimų nariams, tėvams ar globėjams, kurie dėl tam tikrų priežasčių darbo savaitės metu negali pasirūpinti ir prižiūrėti šių asmenų, kuriems reikalinga nuolatinė priežiūra ar globa. Laikino atokvėpio paslauga socialinių paslaugų centre veikia nuo 2019 metų sausio pirmos dienos, kai tėveliai gali tikrai jie pasinaudoti tėveliai arba šeimos nariai globėjai, kuriems yra būtent reikalinga išvykti
susitvarkyti darbo įvairius reikalus, ar sutrikus pablogėjusi sveikatai, ar išvykstant paprasčiausiai atostogų su likusiais šeimos nariais, tuomet į mūsų socialinių paslaugų centrą, dienos centrą yra atvežamas būtent vaikas ir jam yra teikiama laikino atokvėpio paslauga. Laikino atokvėpio paslauga yra teikiama 24 valandas per parą, 5 dienas per savaitę, nuo pirmadienio iki penktadienio. Vaikui taip pat yra teikiama arba asmeniui su negalia transporto paslauga, maitinimo paslauga, užimtumas, dailės ir muzikos terapija. Tuomet yra pilnas kompleksas paslaugos ir tėveliai gali nesirūpinti. Tikrai vaikas čia jaučiasi puikiai, saugiai, jaukiai, šiltai, ramiai, aišku, atsitikus tam tikriems kažkokiems tai nesklandumams ar sveikatos sutrikimui paūmėjus, skambinamės su tėveliais, klausim, kontaktuojam ir iš tikrųjų bendradarbiaujam vieni su kitais, kad būtent maksimaliai vaikas jaustųsi centre gerai. Socialinių paslaugų centro direktorė Eglė Teresevičinė pasakoja, kad kai kurioms Alytaus šeimoms laikino atokvėpio paslauga itin aktuali. Ta paslauga įsivažiuoja po truputėlį. Tėveliai, kadangi tai Alytaus mieste tai buvo naujovė, tėvai linkę naudotis laikino atokvėpio paslaugą ir iš tiesų tai yra šeimai didelis palengvinimas. Populiarumo tikrai sulaukia dėl to, kad tėvai gali tikrai nesijaudinti ir tiesiog palikti vaiką saugioje aplinkoje. Tai nemokama paslauga? Paslauga yra mokama, tai mokama 20% dotuoja, tai yra valstybės lėšos ir 80% kliento lėšos. Alytiškiai norintys pasinaudoti laikino atokvėpio paslaugomis kviečiami kreiptis į Alytaus miesto savivaldybės socialinės paramos skyrių. Vilma Skroblienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Toliau žiniuose matysite dienos kriminalus. Gegužės 27 dieną apie 18 valandą Alytuje Jurgišių gatvėje, automobilių stovėjimo aikštelėje konflikto metu moterys sumušė pažįstamas vyras. Įtariamasis iš įvykio vietos pasišalino, jis nesulaikytas. Gegužės 28 dieną Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisrate buvo gautas Alytaus miesto savivaldybės administracijos pranešimas. Kad Alytuje pramonės gatvėje buvo pavogtas difuzinis aplinkos oro užterštumo kokybės matuoklis. Nuostolis 450 eurų. Gegužės 28 dieną apie 15 valandą Alytuje naujoje gatvėje jaunuolį sumušė nepažįstamas asmuo. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Gegužės 29 dieną apie 0:30 Varėnos rajone Merkinės miestelyje kieme vyras smurto prieš savo neblaivę sugyventinę. Įtariamasis iš įvyko vietos pasišalino. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Visą pasaulį pristabdęs koronavirusas Alytaus lengvosios atletikos auklėtinių per daug nepalietė. Pagal specialias sudarytas programas, ugdytiniai dideliais treniravosi skirtingose miesto vietose. Tad į stadioną, į maniežą, sugrįžusiais savo auklėtinių rezultatais, džiaugiasi jų treneris Vytautas Šmitas. Vienas iš geriausių ne tik Dzūkijoje, bet ir Lietuvoje lengvosios atletikų trenerių Vytautas Šmitas jau beveik 40 metų dirba Alytaus sporto rekreacijos centre lengvosios atletikos treneriu. Vytautas Šmitas, pas aktyviai sportuodamas ir rodydamas pavyzdį savo auklėtinims, tapo Tarybų sąjungos sporto meistru, daugkartinių Baltijos šalių ir Lietuvos čempionų bei prizininku, tarptautinių varžybų nugalėtojų ir prizininku, o 1983 metais Lietuvos 100 metrų bėgimo rekordininku. Pasak trenerio, visą pasaulį pakeitęs koronavirusas privertė jo auklėtinius nesėdėti užsidariusius namuose, o dar labiau dirbti individualiai. Nu ką, pirmiausia, sužinom, kad dar ketvirtadienį darėm čia va, kaip ir šiandien su štanga.
12 dieną, 13 jau mus jau nebeleido, visiems karantinas viskas. Bet įsivaizduokit, žmogus, Lietuvos čempionas tokia kaip Petraškaitė, jinai ruošiasi pasaulio čempionatui, nes Liepos 7-12 turėjo būti Nairobijoje, Kenijoje, pasaulio čempionatas. Viskas, olimpiada, nutraukė viskas. Ir galvojame, ar bus tos varžybos, nebus, nu tada. Bet nutarėm visi, kad sportuosim. Sportuosim, bet kai sportuosim, kaip leidžiama. Tai jie bėgiodavo atskirai nuo manęs, nu kaip, aš sekmanį vakarė parašau visiems planus, kas atskirai, kas kur dirba, ir jie, kas miškė, kas, nu, da, bėgio, tai leisdavo kažkur, tai, kad nebūtų žmonių, nuo žmonių, ir jie taip treniravosi be manęs 6 savaites, kažkur tai, 6 savaitės. Po 6 savaičių mes jau pradėjom po biškį susitikinėti, bet jau pradėjo leisti putiliukais mus į stadioną, bet irgi tas atstumus su kaukėm, bet įsivaizduokit bėgti su kaukė, aš suprantu putiliukais, čia eit neįmanoma, o mes sprinteriai, mums reikalinga, ir viskas, tai labai sunkiai būdavo pirmas dienas, maniau, kad nualpsai, tokias treniruotės būdavo daugiau šuoliniai bendro fizinio pasiruošimo. Ir nežinom gal, ar bus tas sezonas, nebus. Ir va, prieš gerą, kiek, prieš kokias 5-6 savaitės sužinojom, kad tikrai bus sezonas. Nu kaip dar, netikrai bus, bet šitas, kad planuoja. Nes aš pats esu Lietuvos federacijos tarybos narys. Ir aš paskambinau į federaciją, sakau, kas čia, ar bus, ar nebus, sakau, tikrai nuo Liepos vidurio kažkur tai turėtų būti. Nu, ir pradėjom treniruotis. Naujai planai, naujai praeitą vasarą visą prasėdėta prie planų, o čia viskas šunių po uodegą gavosi. Nieko. Ir putiliukas, tai va dabar mes treniruojamės jau 5 savaitės, nu dabar va baigėsi 5 savaitė stadione, o čia jau 2 savaitę einam. Nes, nu kaip, kai tik leidžia, iš aukščiau, taip jau naudojamės tuo. Į nuotolines treniruotės ugdytiniai iš pradžių žiūrėjo skeptiškai, tačiau vėliau viskas vyko sklandžiai. Žinokit, pradžia buvo tokia, pirma savaitė tokia buvo stresnė labai, paskui jau 2 savaitės kam treneris, tai ką daro, sakau, nu, kas norite, aš negaliu priversinti, davai, pradėjom treniruotis. Taip per Skype, tai žinot, kad dabar toks amžius, kad gali susirašyti viskas, jokių problemų nėra ir viskas. Ir man kiekvieną vakarą jie ataskaitas duodavo. Kad treneris, va čia negaliu ten skauda tą, gal pakeičiam tą ir viskas. Ir teko važinėti su paspirtuku, su dviračiu ten, su savo šito vaikučiais. Ir matydavau, bet kad negalėdavo prieiti, nu, žinot, nu, kad nenubausė. Tai sakau, toks įdomus buvo, virtualus treniravomės. Nu, bet kad atėjom, aišku, jau pradėjom stadionę, prasidirbom savaitę ir padariau kontrolinius, nu, kad visai neblogai mes atrodom, tai tikrai. Bet mums tai labai gerai, čia daug dėvė ta mūsų savivaldybė, kad mums leidžia, nes, žinokit, Kaunas, Vilnius, mes žinom, išvarė atostogų visus. Išvarė atostogų ir jie, nu, jie irgi treniravosi, bet krūmose, kai aš vadinu, ir kokiuose šitam mokyklos stadionuose. Viskas. Jie nežinau, kas kur kada, bet. Bet manau, tikrai Alytus nu, daug metų atstovaujam ir tikrai nebus gėda. Beveik visi vykę viso pasaulio čempionatai ir varžybos yra nutrauktos arba perkeltos. Tačiau treneris džiaugiasi, kad išimtimi tapo būtent lengvoji atletika. Liepos 2 dieną prasideda jau sezonas pas mus oficialiai vaikų ir prasidės ir paskutinės varžybos, neskaitant Pabaltijo, nes ir Pabaltijo bus. Nes kaip dabar atsidarė tos sienos, tai Baltijos čempionatos ir ten ir taip toliau. Tai dabar paskutinės varžybos Lietuvos čempionatos 6-8 Palangoj. Tai va, taip faktiškai mūsų dabar vienintelė Lietuvos čempionė iš Alytaus Petraškaitė paskutinės varžybos, nes vidury rugpjūčio išvažiuoja į Ameriką jau mokytis, viskas. Nu, ten yra geri mokytojai, geri treneriai, džiaugiuosi, tikrai džiaugiuosi, kad toks žmogus išvažiuoja. Tik tai, kad gaila, nu, tiek metuose treniravo nieko, bet turim mes, tikrai turim žmonių. Ir ruošiamės, tik, nu, kaip įdomi, nes komanda mūsų Alytus, mes 2 grupėje, nes pirma yra Vilnius Kaunas, 2 grupėje, su Šiauliais, su Klaipėdam, su Panevėžiu, ir mes turim komandą statyti 20 žmonių. Pasak pašnekovo, virusas pridarė didelė žalos, tačiau į priekį jį žiūri su optimizmu. Pirmiausia yra fizinės, nes 10 savaičių pas mane yra būsimas pirmokas, tai su juo reikėdavo rytai sėdėti, darželį neleisdavo, žmona dirba, viskas, nėra kur. Nu, tai sėdėdavo namie. Pats nesportuodavo, pats nu, visą gyvenimą sportavęs, įsivaizduokė, 10 savaičių negali sportuoti, tai čia baisus dalykas. Nu. Pradėjau viskas skaudėti,
nes visą laiką į tonusą viskas. Antras dalykas, nu, esu pagal zodiako ženklą šaulys, nu, man reikia darbo, man reikia, o čia, nu, čia tas pas kaip bučiuoti susirašinėjant, nu, tai ne anekdotai, nu. Nu, labai daug žalos ir su vaikais, nu, bet kad gerai, kad jie yra motyvuoti. Nu, ne, kitų trenerių aš neįsivaizduoju, kaip ateis. Jie tiek mane nematė. Aš tai, nu, kiek ten nemačiau. Aš kičiut ne kasdieną matydavau, bet per Skype ar per kanos. Tikrai daug, daug. Ir iš viso pakenks labai smarkiai sporto visom. Ypač, va, pažiūrėjau Žalgirį savo mylimo ir taip toliau. Nu, kenties visi. Visi mes kenčiam, nu. Vai, vai, vai. Nu, ką padarysim. Per karą ne tai buvo, nu. Taip, per karą ne tai buvo. Čia svarbu, vaikai dirba malonu. Reini namo, kad ir pavargęs, bet malonu. Ir, oi, oi, nežinau. Birželio 17-18 dieną Lietuvoje planuojamas rengti Lietuvos jaunių čempionatas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek informacijos žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Šeštadienio naktį debesuotumas ims didėti, ryto valandomis pietrytiniuose rajonuose trumpai palis. Šiaurės šiaurės rytų vėjas stiprės, vietomis gūsiai pasieks 15-17 metrų per sekundę greitį. Šeštadienio dieną trumpalaikiai lietus lankysis pietiniuose ir rytiniuose Lietuvos regionuose. Saulė dažniau palepins tik pajūrio ir Žemaitijos gyventojus. Daugelyje rajonų užaus stiprus vėjas, gūsiuose siekiantis 15-18 metrų per sekundę. Sekmadienio naktį kai kur trumpai palynos, dieną lietaus tikimybė jau bus maža, tačiau tiek naktį, tiek dieną pūs šiaurės rytų vėjas. Artimiausią naktį Lietuvoje numatoma 10, Kaune 9, Vilniuje 13, Klaipėdoje 8 laipsniai šilumos. Įdienojus temperatūra Lietuvoje pakils iki 19, Kaune 22, Vilniuje 20, o Klaipėdoje iki 21 laipsnio šilumos.